Remėjas Hemorol medicininės žvakutės hemorojų gydyti. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Labą dieną. Prašom. Taigi, kaip ir žadėjau, supažindinu Juozą su daktaru Nerijum. Mes savo ruoštų norėtume jums padovanoti šitą gražų paveikslą, iš kuris, Irena, priminkite. Mes turim laidos bičiulę Čikagoje, Magdaleną Stankūnas, kuri mūsų laidą vis padovanoja paveikslų, kad mes juos perduotume tiems žmonėms, kuriuos mes labai mylim ir gerbiam. Labai malonu. Taigi mes labai mylim ir gerbiam Juozą, o už ką mes jį mylim ir gerbiam? Tuoj sužinosim. Ačiū, prašom. Mes labai dažnai laidose sakom frazę, žodžiai moko, pavyzdžiai patraukia. Ir dabar mes turime ypatingą pavyzdį. Mūsų Juozą, kuris taip rūpinasi mūsų sveikata, dėkojam jam dar kartą, lenkiam galvą prieš jį. Ir kartu jis yra tas pavyzdys šio mėnesio devizo, gera pradžia. Nes jo šeimoje yra nuostabus Danielius. Labai didelis, 2 mėnesiai ir 2 savaitės. Kaip ir minėjot, sveikatingumo metų pradžia prasideda nuo 1 mėnesį pavadinimo sveika pradžia, tai galim sakyti visų pradžių pradžia, neštumas, šeimoj, gimdymas, kūdikystė, vaikystė. Skiriama tai būtent pačiai pradžiai, kad ji būtų kuo toks sveikesnis kaip užtaisas, sudėti tie sveiki duomenys į atžalas. Ir konkrečiai mums daug patalkino, mes ir žiūrėjom sąmoningai į tą laukimąsi, akušerio ginekologo šiemetos kursai, juos lankėme ir tikrai dabar tą praktiką galim labai tiesiog fantastiškai pritaikyti savo gyvenime. Danielius gimė sveikas, dabar labai svarbu, kad jis toliau sveikai auktų, jis auga sveikų tėvų šeimoje, tu visiog pasisekė vaikui. Man labai džiugu, kad 2013 metai paskelbti sveikatingumo metais. Ir dabar šalia esame nuostabus žmogus, Juoza, kuris labiau ir plačiau papasakos, kas paskatina šitos metus paskelbti sveikatingumo metais. Taigi, Juozai. Kiekvienas norim jaustis gerai, būti sveiki, nors matom galbūt ir iš savo artimųjų ir bendrai visuomeniai, tas sergamumas yra tikrai didelis ir jis jau, sakym, 10 mėnesiais nesikeičia padėtis, o netgi blogėja. Ir būtent turint mintį tas ligas, kurios priklauso nuo paties žmogaus gyvenimo būdo ir vyriausybininkai nebeapsikentė ir suorganizavo memorandumą dėl Lietuvos žmonių sveikatos išsaugojimo, kreipėsi į valdžios institucijos su reikalavimu, kad imtų kažką daryti ir mes kaip nevyriausybininkai suruošė talkinti ir sureagavo Seimas į tą mūsų prašymą, reikalavimą ir paskelbė šiuos metus sveikatingumo metais ir buvo sudaryta ir programa šių metų ir dabar toliau bendradarbiaujam su valdžios institucijom, kad tie metai tikrai būtų ne tik dėl kažkokio paukščiukų pasidėjimo, bet jie neštų rezultatą ir tikrai būtų startas tolimesnėms permainoms. Sakyte, Juozai, o dabar artimiausius mėnesius, ką iš renginių norėtumėte paminėti ir paskatinti žmonės dalyvauti juose? Mes tuos kaip sveikatingumo metus paskelbdami ir tokia simboliškai kiekvieną mėnesį susidėliojom atskirom temom ir pagal amžiaus grupės. Pirmas mėnuo pavadintas sveika pradžia, tai skirtas sveikam neštumui,
gimdymui, kūdikystėj, vaikystėj. Tas laikas, kada tikrai ir Pasaulio sveikatos organizacija teigia, kad yra labai svarbus, kokie bus pamatai sudėti ir tolimesniam gyvenimui. Kitas mėnuo bus skirtas žmogaus organizmo atsparumui, tiek fiziniam, tiek psichiniam, dvasiniam imunitetui prieš visas negandas. Kovo mėnuo skirtas dvasiniai ir psichiniai sveikatai, nes ji taip pat labai įtakoja. Ir taip, visi mėnesiai turi tam tikrą specifiką, nes mes į sveikatą žiūrim kaip į būtent visuminį dalyką, nes jos negalima išskaidyti, kad tik tai tas ar tas, tai yra visuma. Ir mes kviečiam tikrai ir visuomenę šitaip žiūrėti į sveikatą ir valdžios institucijas taip žiūrėti į sveikatą. Ypač džiaugiamės, kad sakim, toks ir mūsų partneris tikrai yra sveikatos ministras, kuris kalba taip pat, kaip ir mes kalbame jau daugybę metų ir jis palaiko mūsų idėjas ir pasiruošęs galbūt palaipsniškai, bet ir galbūt ir kažkiek daryti ir posūkius pačių aukščiausių lygių, kad būtų, kaip ir jis išreiškė, nuo medikalizacijos link sveikatingumo. Jo, tai yra labai svarbu, kad vat, girdint iš sveiko žmogaus, jeigu sveikas žmogus, tai jis yra entuziastingas žmogus, aiškiai, jis turi daugiau energijos, daugiau laiko, daugiau jėgų ir jisai gali daugiau skirti laiko ir kitiems žmonėms. Nes priešingoje pusėje žmonės neturintis energijos, neturintis jėgų, jie negali kažko taip plačiau padaryti. Šie metai yra sveikatingumo metai ir aš kreipiuosi į visas moteris, kad jos nepamirštų ateiti pas ginekologą, pasitikrinti gimdos kaklelį. Bet taip pat kreipiuosi į jas supančius vyrus, kurie galėtų paklausti, ar jau pasitikrinai dėl gimdos kaklelio vėžio ne tik tai savo žmonos, bet ir sesers, motinos, močiutės. To linkiu visiems šiais sveikatingumo metais, todėl kad jeigu mes visi suremsime pečius, tikrai mūsų moteris nemirs nuo gimdos kaklelio vėžio. Kas met sausio mėnesį yra skelbiama savaitė prieš gimdos kaklelio vėžį. Sekanti savaitė bus Europa prieš gimdos kaklelio vėžį. Vėžys dažniausia yra diagnozuojamas ankstyvesnėse stadijose, bet gaila yra diagnozuojamas ir gana vėlyvose, kada moteriai yra labai sunku padėti. Kiekviena moteris turi savo metinį kalendorių, turi mėnesinį, kur susirašo svarbiausius darbus. Mes gydytojai labai norėtumėm, kad atsirastų eilutė, kad jinai turi atlikti gimdos kaklelio patikrą, įsitikinti ar neserga vėžių. Mes kalbame su operacinėje, kurioje kiekvieną dieną tenka atlikti tiek diagnostinės, tiek gydomasias chirurginės operacijas. Ir tikrai patikėkit, labai skaudu, kai mums tenka diagnozuoti gimdos kaklelio vėžį. Aš norėčiau pasakyti, kad Lietuva Europos mastu tikrai neišsiskiria didesnė onkologinė rizika. Pagrindinis dalykas, remiantis jau didelę patirtį turinčioms Europos šalimis, yra gimdos kaklelio vėžio patikra. Moteris nėra linkusios daugiau sirgti Lietuvoje gimdos kaklelio vėžių, tikrai tiesiog yra patikros programa nepakankamai veiksminga. Dėl ko taip yra, sunku pasakyti, galbūt moteris nepakankamai informuotos, galbūt tiesiog jos galvoja, gal šita liga jas apeis, gal trūksta tiesiog, sunku pasakyti, pačių moterų noro padėti sau. Šiaip viskas būtų labai paprasta. Užtektų vieną kartą per 3 metus ateiti pas gydytoją akušerį ginekologą, paimti gimdos kaklelio tepinėlių. Yra paskaičiuota, kad gimdos kaklelio vėžys išsivysto ilgiau kaip per 10 metų nuo pirmųjų gimdos kaklelio iki vėžinės būklės pradžios. Ir mes paskaičiuokime, jeigu moteris ateitų nors kartą į 3 metus pasitikrinti, reiškia per 10 metų ateitų 3 kartus, būtų paimtas gimdos kaklelio tepinėlis, reiškia tikimybė išaiškinti šią lygą pakankamai ankstyvoje stadijoje būtų labai didelė ir iš tikro laikų skyrus tinkamą gydymą pavyktų išvengti rimtos lygos. Taigi, vėlgi, rezumuojant, iš tikrųjų esmė yra patikra. Jeigu moteris tikrai lankytųsi ir aš labai kviesčiau jas ateiti pasitikrinti, mes tikrai sumažintumėm labai ženkliai gimdos kaklelio vėžio skaičių. Šioje operacinėje mums tenka kasdien operuoti
moteris dėl įvairios patologijos, na, tame tarpe ir merginas moteris dėl gimdos kaklelio patologijos. Ir patikėkit, labai skaudu, kai tenka diagnozuoti gimdos kaklelio vėžį, dažnai ir invazinį, jaunoms, na, 26-28 metų moterims, čia tiesiog iš praktikos galiu tik pasakyti. Ir tiesiog pagalvoji, jeigu tos merginos moteris kreiptųsi anksčiau ir joms būtų diagnozuoti iki vėžinį pakitimą, joms tikrai būtų galima skirti pakankamai tausojantį gydymą ir gimdos kaklelio vėžio atveju būtų galima išvengti, tiesiog jį išgydyti ankstyvose stadijose. Mes, moterų gydytojai, laukiame moterų, kad jūs ateitumėte, pasitikrintumėte ir žinotumėte apie savo sveikatą. Visos moterys nori būti gražios, bet mes pirmiausia turime būti sveikos, kad mylėtumėm savo šeimą, save pačius. Ir kuo daugiau tikrinsitės, kuo daugiau skirsite laiko sveikatai, tuo jūs būsite sveikesnis, tuo jūsų šeimos bus laimingesnis. Kol kas Lietuvoje mes tikrai neturime kuo pasigirti. Tiek pasaulinės sveikatos organizacijos, tiek Europos sveikatos institucijų duomenimis Lietuva yra pirmam tretuke pagal tiek sergamumą, o ypač mirtingumą dėl gimdos kaklelio vėžio. Ir aišku, tai yra labai gaila, skaudu. Na, mes tiek turime savo šalyje gerų gydytojų, diagnostikos, gydymo galimybių. Visiškai nesiliekam nuo pačių, na, labiausiai išsivysčiusių šalių medicinės diagnostikos ir gydymo prasme. Tačiau tenka pripažinti, kad dar daug ką reikia mums padaryti, kad moteris ateitų tikrintis. Kiekvieną dieną mes matom, gydom, sekam savo nešiasias. Ir nors yra toks posakis visuomeniai, kad nėštumas ne liga, deja, tai yra didžiulis išbandymas moters organizmui, tai yra audra organizme. Ir tai, kas buvo vaikystėje, paauglystėje, dažnai išryškė ir nėštumo metu. Dėl ko ir tenka atsigulti mūsų skyrių, dėl ko jis egzistuoja ir ligonių netiek mažai ir turime. Tai va, kad nebūtų didelių problemų nėštumo metu, vis dėlto, ką reiktų daryti, yra labai daug patarimų, ką reikia daryti mamytei, kad ji, būsimai mamytei, kad ji susilauktų sveiko kūdikio ir kad ji būtų sveika viso nėštumo metu. Ypatingai norėčiau atkreipti dėmesį į buvusias ligas, kaip mes vadinam, ekstragenitalinę patologiją. Tai yra persirgtos inkstų ligos vaikystėje, paauglystėje, buvęs herpetinis bėrimas, reiškia virusinė patologija, bronchinė astma, skydliaukės patologija. Tokiu atveju, esant įvairiai ekstragenitalinėje patologijai, būsimos mamytės dar iki nėštumo turi būtinai įsitirti savo sveikatą. Kiekvieną dieną atėjus į darbą aplankau naujai atvykusias savo pacientes. Ir dažnai iš jų atvyksta į mūsų skyrių po patirto streso, kas sukelia įvairias komplikacijas. Ir dar ką labai norėčiau priminti būsimo mamytėm, kad nepabijotų kreiptis į medikus. Mes ir esame ir dirbame tam, kad jums padėtume. Būna situacijų, kada problemos namuose tęsiasi 2-3 dienas, pavyzdžiui, kraujuoja, nejaučia vaisiaus judesių 2-3 dienas, jinai pavėluoja kreiptis į medikus, kada dar galima padėti. Taip, kad tikrai esant bet kokiai problemai, konsultuokitės, tarkitės, kreipkitės į šeimos gydytoją, į konsultacijų centrus, galite atvykti tiesiogiai pas mus į stacionarą, mes dirbame visą parą ir visa pagalba nešiosioms teikiama. Ko skubiau, nes turbūt nieko nėra brangiau gyvenime ir nėra didesnio stebuklo už naujos gyvybės ateimą. Todėl norėtumėm kreiptis į visas nešiasias, jų šeimos narius, brolius, seseris, bendradarbius, kaimynus, kad jeigu pamatot nėščią moterį, mylėkit ją, gerbkit ją, tausokit ją. Nes jinai yra dabar nebe viena, jinai augina savyje dar mažą gyvybę, kuri irgi nusipelnė gimti sveika ir toliau laimingai gyvent. Nes stresai, pergyvenimai, bloga nuotaika, bloga aplinkinių reakcija, maistas blogas, visa tai atsiliepia nėščiai moteriai, atsiliepia jos vaikeliui, stresai darbe, stresai gyvenime. Taip kad vyrai, mylėkim savo moteris. Ir padėkim joms. Tai
Pirmomis žiemos dienomis Vilniuje vyko 7-oji Baltijos reabilitacijos asociacijos tarptautinė konferencija, į kurią susirinko daugumos Skandinavijos, Europos ir Baltijos šalių reabilitacijos specialistų. Džiugu buvo matyti daug profesorių, daktarų ir reabilitacijos komandos specialistų. Malonu buvo girdėti ilgametę specialistų patirtį sveikatos grąžinimo srityje. Pranešimai buvo pristatyti nuo paralyžiaus gydymo įvairiose stadijose iki specialistų ergonominių darbo padėčių. Mes džiaugiamės, nes turime labai garbių svečių, Europos mokslinės draugijos prezidentą, Europos reabilitacijos akademijos prezidentą, Baltijos šiaurės šalių mokslinės draugijos prezidentą, daugybę labai garbių specialistų, mokslininkų, kurie pasidalino savo patirtim ir aš manau, kad mūsų gyventojai, mūsų pacientam, tai kurie patiria traumą, susirga, labai svarbu taip pat, kad mes, mūsų specialistai Lietuvoje, Latvijoje, gauna informaciją iš pačią naujausią informaciją apie reabilitacijos naujienas, apie tas galimybes, kaip greičiau sugrįžti į darbą. Sekantis sesija būtent tam ir skirta, kaip sutvarkyti profesinę reabilitaciją, kad žmogus po ligos traumos grįžtų į pilnavertį gyvenimą, jis jaustųsi savarankiškas ir būtų laimingas, o taip pat ir jo šeima. Pertraukos metu noriu pakalbinti tarptautinės reabilitacijos prezidentus, kuriems užduosiu klausimą, kaip ir kas vyksta būtent šitoje konferencijoje. Ką jūs palinkėtumėte Lietuvos reabilitacijos sistemai ir specialistams? Jūs turite gerai veikiančią reabilitacijos sistemą. Tai veikia Europos reabilitacijos sistemos pagrindu ir rengiami specialistai. Linkiu, kad Lietuvos specialistai siektų Europos lygio sertifikavimo ir kas 5 metai išsilaikytų Europos reabilitacijos egzaminus, nes tai yra visoje Europoje ir šią tvarką sėkmingai įgyvendinkite Lietuvoje. Ką jūs palinkėtumėte reabilitacijoje esantiems pacientams? Kad Lietuvos pacientai turėtų galimybę naudotis reabilitacijos paslaugomis, kad reabilitacija visuomenėje būtų pasiekiama tiek umes, tiek chroniškas ligas turintiems žmonėms. Linkiu, kad Lietuvos žmonėms reabilitacija būtų prieinama, kaip ir visoje Europos Sąjungoje. Ko jūs linkite mums visiems? Žinoma, mes siekiame, kad būtų atsižvelgiama ne vien į reabilitacijos paslaugų gerinimą, bet ir į prevenciją pažeidimų. Pavyzdžiui, avarijos, nardymo traumas. Kad visuomenėje susirūpintų savo sveikata ir saugumu. Nesvarbu, kas nutinka gyvenime pacientams, svarbu laiku imtis tinkamų veiksmų komplikacijoms užkirsti. Ir pacientams ir sveikiesiems linkiu judėti, nes tai yra, kaip ir šiandien konferencijoje buvo akcentuojama, fizinis aktyvumas, žmogaus judėjimas yra tikrai vienas iš kertinių sveikatos stiprinimo, palaikymo faktorių. Aišku, universalus judėjimas yra vaikščioti, bet aišku, vaikščioti be įtampos savo malonumui. Ne visi mes to laiko turim, tada siūlau pasirinkti treniruoklius, kur galima per trumpesnį laiką gauti pakankamą krūvį. Kiekvienas turi pasirinkti jam patinkantį variantą judėti. O mūsų laida Sveikatos kodas visomis išgalimis irgi kartu bus su jumis, informuos apie jūsų renginius ir padarysime reportažus apie viską. Džiugu, kad Sveikatos kodas išvelgė, kad to tikrai reikia, to sveiko gyvenimo būdo ir žmonės tikrai pradės sąmoningėti jūsų ir galbūt mūsų dėka. Visų mūsų bendrai dėka. Jūs, sakykite, matome ant stalo kviečių, ežiukus ir dar kažką, ką jūs čia turite, saldaus, skanaus ir sveiko. Čia yra iš vaisių toks saldėsis, nes kartais yra sakoma, kad sveikas maistas yra neskanus maistas, tai aš tikrai šitą neigiu, nes sveikas maistas yra ir pigus, ir skanus, ir sveikas. Ir pažiūrėjau, galime panaudoti ir tokį atrodo paprastą dalyką, kaip kviečių želmenis ir iš jų. Tam tikrą porciją, spaudžiant sultis kartu su morkom ir kitom daržovėm ir vaisiais. Yra, reikia tiesiog šviestis ir matyti naujų galimybių. Ir tiesiog... Kaip sakant, namuose tai daug vietos neužima. Reikia tik įdėti, palaistyti ir laiku nupinus pasiimti. Tai yra vitaminų šaltinis ir bendrai daug mikro įvairiausių elementų. Daug ko malonaus pamatėme Juozo Dapšausko namuose ir pagalvojome, kad mūsų laidoje reikia skirelio, naminiai sveikatos ir grožio receptai. Juk tiek daug jų galima surasti savo namuose. Štai ponia Aušra šalčių nuvarginto odą palepina banano ir jogurto kaukę.
o nagus stiprina laikydama juos suriame vandenyje. Į stiklinę vandens įbėrus šaukštelį druskos gauname puikią naminę priemonę atsiradus pirmiems peršalimo ligų požymiams slogai ar gerklės skausmui gydyti. Laukiame jūsų sveikatos ir grožio receptų mūsų elektroniniame pašte sveikatos kodas@gmail.com. O šiandien, pasibaigus laidai, jūsų prie telefono lauks Juozas Dapšauskas. Padėkime vieni kitiems būti sveikiems ir gražiems šiais 2013 sveikatingumo metais. Ir vėl kalbame apie smegenų sveikatą. Ir atidžiai paklausykime, ką ir kodėl žudiku vadina Lietuvos insultų asociacijos prezidentas docentas Dalius Jatužis. Mes esame linkę kraujospūdį, padidėjusi kraujo spaudimą, vadinti nebiliu smegenų žudiku. Skamba labai grėsmingai, tačiau trumpai pabandyčiau tuos teiginius pagrįsti. Kodėl žudikas? Todėl, kad padidėjęs kraujo spaudimas, ypač stipriai padidėjęs ir padidėjęs ilgą laiką, yra labai reikšmingas, stiprus insulto rizikos veiksnys. Turintiems padidėjusi kraujo spaudimą, 5-7 kartus dažniau įvyksta insultas. Kita vertus, ne vien insultas, yra pastaruoju metu vis daugiau duomenų, jog net tokia liga kaip Alzheimerio liga taipogi dažniau išsivysto tiems, kurie ilgą laiką vidutinėme amžiuje turi padidėjusi negydomą kraujo spaudimą. Be abejonės, kraujo spaudimas aktualus ir daugeliu kitų specialistų. Pavyzdžiui, negydomas kraujo spaudimas sukelia ir širdies nepakankamumą, inkstų ligas, tinklainės arterijų pažeidimą ir taip toliau. Bet, kaip matome, neurologams ir mūsų pacientams yra tai iš tikrųjų svarbu. Kodėl nebylus? Todėl, kad ilgą laiką žmogus, turėdamas padidėjusį kraujo spaudimą, nejaučia simptomų. Čia ir yra visa pagrindinė klasta šitos problemos. Dažnas sako, mano savijauta yra gera, kodėl aš turėčiau tą kraujo spaudimą tvarkyti. Ir čia yra iš tikrųjų svarbi klaida, nes, na, sakysime, per mėnesį ar per metus galbūt iš tikrųjų kažko apčiuopimo pacientas ir nepajaus. Tačiau bėgant metams greitėja aterosklerozė, vystosi smulkiųjų kraujagyslių pažeidimas, na ir apie pasekmes aš jau minėjau. O gydymo galimybės iš tikrųjų yra labai apčiuopiamos, vaistų ir ne tik vaistų ir kitokių priemonių mažinti kraujo spaudimui turime pakankamai. Tačiau gydant kraujo spaudimą labai svarbus bendradarbiavimas tarp gydytojo ir paciento. Vien gydytojo paskirti vaistai dažnai yra nepakankamas dalykas, tai yra tik tai viena proceso, bendro proceso dalis. Labai svarbu pasitikėjimas gydytojo, vykdymas nurodymų, ne tik vaistų, bet ir gyvensenos, gyvenimo būdo korekcija, tuomet galime turėti gerų rezultatų. Grįžtant prie insulto, pavyzdys labai paprastas, sumažinus kraujo spaudimą 5 mm gyvsidabrio, tai atrodo nedaug, tikimybė susirgti insultu sumažėja 20-30%, labai apčiuopiami skaičiai. Reiškia, tik tiek sumažindami kraujo spaudimą mes trečdaliu netgi galime sumažinti sergamumą insultu. Normalus kraujo spaudimas 120 ir 80. Tokio turėtume siekti. Na, į 140 ir 90 tai jau iš tikrųjų yra viršutinė kraujo spaudimo riba, virš kurios toleruoti nebegalime. Taigi, sužinokime savo kraujo spaudimą, žinodami, galėsime su gydytoju spręsti, kaip šią problemą reikėtų koreguoti. Šiais laikais sužinoti savo kraujo spaudimą neturėtų būti sudėtinga. Galime pamatuoti kraujo spaudimą vaistinėse ar akcijų metu viešose vietose, ar gydymo įstaigų be bejonės. Pagaliau turėti kiekvienose namuose kraujo spaudimo matavimo aparatą turėtų būti, na, kaip ir savigarbos reikalas. Iš pasaulio kardiologų vis girdime tokius nerimą keliančius faktus, kad sergamumas moterų, netgi mirtingumas nuo miokardo infarkto vis didėja ir net didesnis negu vyrų. Iš tikrųjų, moteriška kardiologija yra daug sunkesnė mokslo sritis ir klastingesnė, kadangi moteris sunkiau serga ir dažniau miršta nuo širdies katastrofų, tiek per miokardo infarktą, netgi ir nespėjus jam išsivystyti per širdies sustojimus. Ir
neveltai yra specialaus dėmesio dienos, raudonosios suknelės dienos. Juk moterų kraujagyslės yra plonesnės ir siauresnės. Tai jie, ta pati aterosklerozinė plokštelė, kuri vyrui dar nesusiaurina kraujagyslės spindžio, moteriai gali būti jau kritiškai siaurinanti praėjimą. Moteris yra labilesnės emociškai. Todėl spazmas, tas kraujagyslės, greičiau paveikia spazmas, tai yra jos užsiveržia. Miokardo infarktas yra ūmus širdies raumens sugriuvimas, virtimas košė. Užsikimšus kraujagysliai, teka kraujas. Ir staiga kraujagyslė užsikimša. Kraujo srovė nutrūksta. Nutrūkusi kraujo srovė sukelia širdies raumens išbliškimą ir jau po 20 minučių pradeda ląstelės griūti, o po 2 valandų visas šitas plotas tampa negyvas, artimas faršui. Taip, tai yra raumo, bet jisai nebegyvas ir savo funkcijos neatlieka. Taigi, miokardo infarkto priežastis yra va šitų kraujagyslių užsikimšimą. Tipiškų atvejų. Tai yra skausmas už krūtinkaulio, plinta į gerklę, į ranką, į nugarą. Ir užeina iš pradžių dar ir krūvio metu, o po to kartojas ir ramybėje. Ir labai būdingas požymis, kad infarkto pradžia, kad nitroglicerinas tą skausmą trumpam sumažina. Tačiau jis vėl užeina. Tačiau tokių tipiškų atvejų būna tik 50% atvejų. Likusieji 50% yra netipiškos simptomatikos. Būk tai skauda skrandį, būk tai pykina, būk tai ne to užvalgiam. Neretas žmogus pradeda tą skrandį plauti, ten netais keliais vaikščioti, tikrintis. Tai reiškia tokia būk tai gastritas. Kita maskė miokardo infarkto yra apopleksija. Staiga nei iš jo, nei iš to prarado sąmonę. Griuvo, atsistojo, nuėjo, kaip niekur nieko, vėl sveikas. Tokie trumpalaikiai atsijungimai. Arba niekada nedusdavęs toje vietoje ant tų laiptų į tą kalnelį lipdamas, staiga nei iš jo, nei iš to pradeda dusti. Į tai reikia būtinai kreipti dėmesį. Tai yra miokardo infarkto kaukės. Nu, jaučiau jau kelis mėnesius, kad man kažkas ne taip. Dustu kažkas, tai dusulys, kaip lietuviškai vadinasi, ten viskas. Ir, bet čia šventys, viskas čia. Ir dar tu tie šalčiai čia papuolė, aš ant jų pakliuvau labai gerai, peršaliau. Nu, ir viskas prasidėjo tiesiog 31 jau čia buvau. Ir kokia lygo diagnozuota buvo? Jeigu miokardo infarktas ar buvo šiaip kas? Infarktas ir plaučių uždegimas dar plus. Mm. O dabar jau šiandien jau atkelintą dieną, kai jau sakė, jau viskas jau tvarko, jau galiu iš namų, dar ten pas toliau bus tyrimai kažkokie. Taip, kad čia viskas buvo labai greitai, spontaniškai. Mes liekame svetingose Juozo Dapšausko namuose, įsiskiriame reklaminėje pertraukėlį, o kaip visada prieš reklaminėje pertraukėlį, daktaro Nerijaus pamokymai. Bet daktarė, kodėl jūs sėdi dabar? A todėl, kad noriu patarti tiem, kurie sėdė vienoje pusėje televizijos ekrano ir norėčiau duoti jums patarimą, kaip apsaugoti savo juosmenį ir ne tik sėdintiems už televizijos ekrano, bet ir tie, kurie dirbs pirmadienį, antradienį ir likusias dienas. Taigi yra labai svarbu išsaugoti natūralų juosmens linkį arba kitaip vadinamą lordozę. Ir jeigu mes ilgai sėdime, mūsų stuburas gauna atitinkamai suspaudimą ir gravitacijos jėgos mus negailestingai spaudžia žemyn. Taigi patarimas toksai. Kada sėdite, pakelkite vieną kulną aukštyn. Tokiu būdu juosmens linkis šiek tiek išsilenks. Pakelkite kitą koją ir jūs pajausite, kad natūraliai laikysena kūno tikrai pagerės. Ir vėl po kelių minučių nuleiskite žemyn. Ir jeigu natūraliai dirbate, tai įvesite kaip įprotį. Pakelti koją palaikyti, pajausite juosmens išsilenkimą, pakelkite, palaikykite kitą koją. Ir taip padirbkite minutę, dvi, vėl nuleiskite. Tokiu būdu neleisite savo nugarai atsipalaiduoti ir tokiu būdu lengvai treniruosite savo stuburą.